Kas buvo pirmoji Šaukių durės mokyklos mokytoja, kuriai suteiktas LTSR nusipelniusias mokytojas vardas? Kas iš Šaukėniškių buvo išrinktas į rajoną geriausių sportininkų penketuką, dar į dabar vadinamas Kelmės rajono šachmatų legenda? Kas iš Šaukėnų dalyvavo 1982 metais Ispanijoje pasaulio futbolo čempionete, ne kaip žaidėjas ir ne kaip žiūrovas, bet kaip dalyvis? Kas iš Šaukėniškių 1945 birželio 24 dalyvavo pergalės parade Maskvoje? Iš 16 divizijos buvo atrinkti tik 5 dalyviai. Divizija sudaro apie 20 tūkstančių žmonių. Kas iš Šaukėniškių dalyvavo 2012 metų UEFA taurės varžybose Dubline kaip vertėja ir komentatorė? Varžybose tarp Vilniaus Žalgirio ir Dublino Patriko.